Contribui kaupimo update'as, Rauler kemas jau užsakytas, realiai ištuštintas sąskaitėlį, čia dabar turim nulius. Ir sekantis tiksliukas mūsų yra E30 vorotukai. Ačiū Jums, kurie prisidėjote, ačiū Jums tie, kur ir žiūrite. Taip pat kaip matome čia fone, korolsas jau šaldytas, ruošiasi virinimui ir dažymui ir bus padovanotas vienam iš Jūsų. Taip pat labai ačiū tinink.lt, kurie parūpino mūsų pirmukui visas gėrybės. Paskutinis upgrade'as yra koilai, kuriuos ir matysit, kaip dėsim per šį video. Tikrai šokiruojančiai maža kaina už daiktą, kuris veikia. Na kągi, turime dar vieną siuntą iš tuning.lt. Kas tai galėtų būti? Turime kažkokią tai dėžutę, turime kažkokį tai raktą. Primena sidą iš ledynmečio. O šitos dėžutės panašios į kažką šokiruojančio. Yes! It's a coilover. Coiloveriai iš tuning.lt. Taigi turėtų jie būti tokie tarp komforto ir sportiškumo viduriukas. Ir aišku, nėra jie, kad čia baisiai dropintų, kiek žinau. Bet, ta prasme, nu, negali lowrideris būti ir su komfortu važiuoti. Sureguliuosim, aišku, pažiūrėsim, kaip kas yra. Kaip jie važiuoja ir taip toliau ir panašiai. Na ir pažiūrėkim, kaip atrodo turinys kitų dėžučių. Tai čia bus kita pusė priekis. O čia panašu į galinį reguliatorius. Nu jo, visi dalykai. Tai reiks pasimti dar, manau, atraminius gulius naujus, nes tiesiog atsinaujint. Ir jo, dėsim koiliukus. Šiaip dabar toks yra įdomus dalykas su šitu pirmuku, kad jisai stokinis važiuoja gan kietai. Tai įdomu, kaip važiuos su šitais koilais. Tai prasme, kad jie gali būti minkšti, bet vis tiek biški kietesni negu originalas. Ir tada turėtų būti žiauriai kietai. Žodžiu, pažiūrėsim. Įdomu, kaip jie reaguos ir nu, tiesiog kaip jie yra sukalibruoti. Kadangi čia mes jau atsardėm ir praeitą kartą aš atjungiau čia tą Parktronikų modulį, tai iš vis dabar jį išimsiu, kad čia jo tiesiog nereikia pasidėti geriau į lentyną kokią. Ir kitas dalykas, tai čia toks yra biški barškutis. Tai sugalvojau, kad reikia įmest kokią kempinėlę, kad tiesiog prispaustų ir nebarškėtų, nes man kažkas vis ten barškėjo ir įtinėjosi bagažiniai. Nežinau, ar tikrai čia tas, bet tiesiog reikia atmest variantą. Šį čia irgi toksai biški, nu bet šitas mažiau, bet irgi įsprausim kažką, tai kad nedarytų kažkokių tai čia dalykų. Pirmasis amortizatorius išimtas senasis. Čia turim nepatenkintą pirmuką. Dabar toksai dalykas su stabilizatoriaus traukiai. Tai daug kas yra girdėję ir nemažai kas žino, kad su koilais dažnai reikia trumpesnių stabilizatoriaus traukių. Bet nebūtinai ir ne su visais. Ir klausimas kodėl. Atsakymas yra tas, kad nu, pradžiai tai amortikas įsistato į stebulę pas pirmuką. Ir reiškia ten nusistato poziciją, tai pozicija čia vat originaliai yra tokie bobikai atsikišę, tai jie tiesiog į tarpą įslenka vat į šitą tarpelį ir taip gaunasi, kad tu jo nepastatysi kažkaip kitaip, tik tai taip, kad tie, reiškia, slotukai įlystų į tarpą. Ant šitų koilų yra padaryta šičia tas slotukas. Tai reiškia, pozicija yra tokia, žodžiu. Tada, kad amortikas nesusimaudų per giliai, tai čia yra vat originaliai stoperis šitoje vietoje stovi. Ant koilų jisai stovi, nu, čia kitaip tiesiog biškiai padarytas, jisai yra padarytas čia. Kartu su tuo pozicija, kartu ir stoperis padarytas. Viskas čia ok.
bet esmė tame, kad to stoperių aukštis skiriasi. Ir taip pažiūrėjus, čia dabar praktiškai yra lygiai tie stoperiai lygiam aukštį. Tai apačioje išlenda koja labiškai mažiau, čia jokio skirtumo. Ir kas yra mums svarbiausia, tai stabilizatoriaus montavimo vieta. Kaip matome, originalas yra aukščiau, pas koilą yra žemiau. Tai reiškia, kad kažkur tai čia yra stabilizatoriaus, tas pats stabilizatorius, nuo kurio eina traukutė, tai tos traukutės reikia trumpesnės. Dėl to, kad tiesiog atstumas čia yra mažesnis, negu kad čia, ant originalaus. Kodėl taip yra padaryta? Už tai, kad tiesiog koilui reikia daugiau vietos aspiruoklėmis akiom ir jisai turėjo nukeltą stabilizatorių žemiau. Tiesiog tvirtinimą. Tai ne dėl to, kad čia su žemėjo mašinai reikia stabilizatoriaus traukų trumpesnių ir ten stabilizatorius kažkaip neteisingai stovi, bet dėl to, kad tiesiog ant pačio amortiko, va šiuo atveju, yra žemiau šitą tvirtimo vietą. Tai už tai atitinkamai iš karto reikia trumpesnės ir stabilizatoriaus traukis. Tų traukių galima prisipirkti visokių trumpesnių, reguliuojamų ir panašiai. Tai va čia žiūrim, yra originali traukė, o čia aš tiesiog sugalvojau perpjauti ir patrumpinti. Ir žodžiu, jinai patrumpinta. Tai kaip matom, panašiai tiek čia ir skiriasi. Šitos traukutės yra ir pastinink gilti, bet tuo momentu tiesiog jų neturėjo vietoj. Tai. Na ką, o dabar pradėkim akylą matavimą koilų, kad jie dirbtų normaliai. Nes kaip žinom, būna susidedi ir ten joja tą mašiną ir nežinai kas darosi. Ir žodžiu, ir šiaip koilai koilam nelygus, su vienais geriau dropinasi, su kitais prasčiau dropinasi ir yra tam tikros priežastys, aišku, pats kietumas važiavimų tai stipriai nuo amortiko priklauso, nuo spiruoklių, nuo visko, bet ir nuo to, kaip mes sužeminam ir jeigu mes sužeminam kažkurio vietų jau pradeda kietėti mašiną, reiškia mes padarėm kažką blogai arba kitaip sakant pasiekim tą limitą amortizatoriaus, kiek jį galima žeminti. Teoriškai yra sriegio ir galim žeminti, o praktiškai gaunasi taip, kad mes tiesiog leidžiam tą sriegį žemyn, o jau senai mūsų mašina sėdi net ne ant spiruoklės, o ant atbojiniko, kuris yra po šitą gumą pasislėpęs. Tai tokiu atveju reikia pjauti atbojiniką, arba, nu, kitaip sakant, čia jau amortiko limitas padarytas, kur tiesiog jisai turėtų būti trumpesnis ties čia, nu, žemiau dar būt, kad būtų daugiau vietos amortizuoti ir tada taip galima būtų uždropinti labiau mašiną. Aišku, kitus koilus nusipirkus, kur sukasi iš kolbos ten ir panašiai, visokių ten tų variantų galima prisipirkti, bet konkretūs koilai, konkrečiai aplikacijai turi išstudijuoti, kaip jie veikia ir kaip geriausiai, optimaliausiai padaryti, kad, nu, važinėt, kad ir pačiam būtų smagu ir dropas supranti geras ir panašiai. Tai ką mes dabar darysim, kad tą sužinot, kiek mes galim, tarkim, maksimum dropint, kad jinai tvarkingai važiuotų komfortiškai, maksimum kiek įmanoma. Tai išsimsim dabar visas spiruoklės, paliksim amortiką be spiruoklių, uždėsim atraminį guolį, pastatysim amortiką į vietą, viską ir užmesim ratą. Tada kelsim su hidraulinė koja tiesiog tą ratą aukštyn ir žiūrėsim tiesiog kiek turim vietos. Mes čia matysim tiesiog kiek konkrečiai yra vietos pačio amortiko eigos iki tam tikro dropo, kiek mes galim padaryti. Ir faktas, kad ties tuo dropu turi dar būti likę bent kokią porą centimetrų, čia turbūt mažiausiai čia jau porą centimetrų nėra gerai, bet esmė, kad turi būti likę kažkiek eigos. Jeigu jos nėra, tada reiškia, mes jojom ant atbojiniko ir spiruoklė tik tai dėl vaizdo stovi. Ir tuo pačiu amortikai visi yra prievartaujami, išsitaško ant greičio ir, žodžiu, niuansai. Dar dalykas, tai čia išardėm žodžiu visas spiruoklės, viską išėmėm, kam reikalingi šiokį tokį dalykai, tai pavyzdžiui šitas reikaliukas, jis yra labai svarbus, turi būti ties šita vieta ir ant jo atbojinikas reiškia eina ir jeigu taip nutinka, kad iki galo suspaudžia amortikas, arba mes tiesiog važiuojam su dropinė iki max ir ant atbojiniko pastovė joja, per duobę, per neligumą spaudžiasi atbojinikas, per centrą yra kažkiek oro. Ir jeigu šito nebūtų, tai tada gautųsi čia atbojinikas spaudžiasi į šitą korpusą, čia gaunasi sandarumas, nes jisai guminis,
viršuje jisai spaudžiasi vėlgi ten į atraminio korpusą, irgi sandaru, spaudžiasi, ten viduje slėgis kažkur turi dėtis, jisai pučiasi į amortiką. Tada mūsų amortikas yra sugadintas. Tai tam yra šitas skirtas, arba šitas reikalas, arba atbojininkė turi būti išpjovos tokios, kad turėtų kur išeiti oras. Taip pat čia tarp spiruoklių yra žiedelis irgi, tai čia aišku, kad spiruoklis tiesiog jos netabulotų belia kaip, būtų surištos. Nu čia toks savaime aiškus trupų dalykas. Šiek tiek problemėlę su koilais žinoma koilų pasaulyje. Tai kad jeigu ratas yra pakankamai platus ir į vidų nemažai įsikiša, tada jisai gaunasi arčiau amortiko negu su originaliu amortiku. Nu, pats amortikas tai kaip ir ne, bet veržlys atsiranda arba spiruoklė ir veržlys ir spiruoklė kaip priklauso kiek dropinam ir panašiai. Jeigu užtektų man tokio dropovat, tai tada padanga būtų panašiai, susriegiu ir kaip ir būtų ok, galbūt ant stavkės reikės, bet jo, čia yra tolesnės problemos, galima sakyti taip. Tai va, dropas MAXXX, tai yra toksai, bet čia yra visiška nesąmonė. Aišku, stilius tam tikram porno puslapyje, bet esmė, kad yra amortikas absoliučiai be atbojininko ir jau sėdi kietai vienas į kitą susirėmęs, nu reiškia į atraminį atsirėmęs amortikas. Tai čia yra be atbojininko max, kiek gali susispausti per duobę važiuojant, tai reiškia, kad jis tiek niekad nesusispaus. Tai dabar žiūrim, nuleisim iki tokio lygio, kiek originalus storis atbojininko leidžia, reiškia, susispausti. Nu, nuo tos vietos pradės atbojininkas veikti. Kas bus max dropas atsirėmus į atbojininką, kitaip sakant, neveikiantis amortikas. Nu va, su šitais koilais į atbojininką atsirėmė ties šitą vietą. Tai principe, kai padanga susilygina su sparnu. Ir čia žiūrint į ratą, kur yra padanga parinkta pagal modelį, pagal mašiną, kokia priklauso. Nes kiti mėgsta žemesnės padangas dėti, tai aišku, tada bus tarpas dar didesnis. Dabar tai čia nėra tarpo, čia taip tik atrodo, nes iš apačios filmuojasi. Principe padanga lygiai su sparnu dabar. Ir toks nėra optimalus dropas. Dabar pabandysim padaryti kažkiek eigos. Sakiau porą centimetrų, bet manau reiktų daugiau gal. Ir plus vis tiek čia toksai dailis turės būt. Bandom 3 centimetrus padaryti eigą. Aišku, galima atbojininką dar pripjaut ir tada ties tokio aukščiu tarkim ir nupjovus pusę atbojininkų, tada amortikas vėl dirbtų kaip ir normaliai, per didesnius nelygumus, aišku, kai jau atsiremtų į atbojininką, būtų kiečiau biškį atsirėmimas tas kietesnės negu kad kaip dabar, nes jo tik tai pusė būtų. Bet dar būtų dirbanti važiuoklį su tokio aukščiu. Iš tikrųjų, geriau pagalvojus, tai aš jaučiu, kad nupjausiu čia centimetrą maždaug, tai kitaip sakant vieną čia vyje, ir dar paleisiu ratą porą centimetrų. Taip aš turėsiu 3 centimetrus eigos iki atbojininkų ir reiškia pilnai dirbantį amortiką ir sakykime maksimum dropą, su kuriuo veikia normaliai amortikas. Pažiūrėkim, kaip čia atrodytų. Nu va, optimalus dropas, pažiūrėjus, tai praktiškai man labai ir patinka šitas dalykas. Bet va, jeigu tai pažiūrėjus, tai su šitais koilais daug nesudropins. Nes nu čia, kaip sakau, čia yra max dropas pamodinus atbojininką, su kuriuo dirba amortikas. Daugiau dropinant kietėja mašiną ir padropinus čia va, dar porą centimetrų ir su nemodintu atbojininku, mes jau šokinėjom ant atbojininko tiesiog. Čia aišku dabar atrodo baisiai visai, nes žiūrim iš apačios, bet pažiūrėjus iš viršaus. Arka netoli su padanga, tai žodžiu, toksai M-Sport Suspension.
Metėm lygiai taip pat bespiruoklės į galą. Pasižiūrėsim dabar, kiek galas turi eigos. Prie Mortico atbojininkų visai nepridėta gale, tai naudosim standartinį ir praktiškai garantuotai turėsim kokią pusę nupjaut. Bet tiesiog pažiūrim, kiek iki atbojininkų dabar, kurioje vietoje ratas atsistoja. Ir įsivaizduosim, kiek iš čia turi tos eigos ir kiek pjauta atbojininką. Atmušėjo gaunasi šitaip. Tai principė lygiai tas pats kaip ten su priekiniu koilu atmušėjo nemodintu. 2 cm nupjauta boniką ir turėtų būti ratas. Su šitais ratais biškį turim tokį bubį, nes čia žodžiu prie pat apedanga ir žemynį, jeigu dar leisti, dar bus labiau prie pat, tiksliau trinsis jau čia man nepatinka, o leisti reikia dar žemiau, nes dabar aukštis toksai maždaug, nu ką žinau, kaip tipuojam performance turbūt važiuoklis ten. Tai šiek tiek norisi dar žemiau, kad nebūtų čia visur lygus tarpas, bet kažkiek tai aukščiausias ratas, galas kaip ir ok. Bet žodžiu jo, kad paleisti čia nelabai taip išeina, tai sugalvojau, kad turbūt geriausia bus išimti šitą spiroklę įtempimo. Taip, kai jinai bus išimta, aišku, yra tas dalykas, kad kai pakelsim ratą, čia tas spiroklį tabalai darys. Bet nėra čia nieko tragiško, kitos išeities nelabai netyra, nes kai šitą išimsim, tai šitos veržlės pakils per 2,5 cm maždaug. Ir klierinsiu tą padangą. Dropo vakarą. Dropo vakarą? Kvailai sėdė. Aprūvės, man tai dropa. Ne. Man tai skaičiau, kuriam. Ir važiuot galima ir atrodo gerai.
Laiko reikia galerą startą. Jau galerį. O, bent jau su vienu momentu sutiko. Tai pasivažinėjom čia su tais koilais kelias dienas. Lyginant su originaliais amortikais, šiek tiek kiečiau, bet nedaug labai kiečiau, nes šiaip pirmukas, nu bent jau mano labai jisai toks kietas, galima sakyti, originaliai buvo, nežinau, ar dėl amortiko, ar tai visi pirmukai, nebaisiai ten su jais aš važinėjęs, bet dabar koilus sudėjus, nu, šiek tiek kiečiau negu originalas, bet tikrai nėra ten baisiai kieta. Ir su tais atbojnikais viskuo sumatavus čia padarius viską, tai per didesnius nelygumus irgi jokius traksėjimų nėra, tai ką žinau, tai sakyčiau labai neblogai. Realiai, jeigu taip tiesiai šviesiai, tai su Max Speeding rodais nėra ką lygi, nes tai yra patys lieviausi koilai, kokius esu bandęs. O šitie tai tiesiog normalūs amortikai, šiek tiek kietesni, tai tokiam vat kasdieniam dropukui tai labai neblogai iš tikro. Nors ir kaip matėm, nėra jie, kad labai galėtum susleminti. Jeigu susleminti, tada atbojnikų šokinėja ir tada jau straksi viskas ir ten nieko nebūna malonos.